Paryžiaus per Lachezo kapinėse ant Oscaro Wildo kapo po restauravimo atidengtas paminklas, kurį nuo aistringų rašytojo gerbėjų bučinių saugos naujas stiklinis užtvaras. Oscaro Wildo kūrybos gerbėjai nuo šiol nebegalės bučiuoti jo antkapio. Jie taip nubučiavo 1900-aisiais mirusio rašytojo paminklą, kad lūpdažių dėmės nenuplaunamai buvo įsigėrusios į paminklo akmenį ir į erdį. Daugybę metų žmonės lankydavo jo kapą garsiausiose Paryžiaus per Lachez kapinėse. Meilės išraiška dažniausiai virsdavo tūkstančiais raudonų lūpų dažų žymių arba užrašais, kurie padengdavo patinę paminklo dalį. Antkapio bučiavimas tapo pramoga, o kapo lankymas įtrauktas į visų turistų dienotvarkę. Per 111-ąjį rašytojo gimtadienį buvo atidengtas nuvalytas ir restauruotas paminklas. Po restauracijos gerbėjai nebegalės prie jo prieiti, nes kapas apjuostas stiklo sieną. Jis tikrai būtų sujaudintas dėl tokio dėmesio. Po to, kai jis buvo išsiųstas iš Anglijos, nuskurdęs nuteistas už homoseksualumą, nes tai Viktorijos laikais buvo laikoma nusikaltimu. Ir štai prancūzai atvėrė jam savo širdis. Jis neprarado savo galios ir jo kūriniai išliko įdomų skaitytojams, todėl čia matome tiek daug žmonių. Ir dar dėl jo nepaprastos gyvenimo trajektorijos, nuo didžiulės sėkmės iki beveik elgetos. 1900-aisiais miręs rašytojas pirmiausia buvo palaidotas kitose kapinėse miestelėje greta Paryžiaus. Vėliau jo draugo iniciatyva išpirkus vietą perkeltas į garsiąsias per Lachezo kapines.